Labą dieną. Norėčiau šiandieną pakalbėti apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žvalgybos istoriją, apžvelgti ją nuo 13 iki 17 amžiaus vidurio. Biblijoje rašoma, kad žvalgai atliko svarbiausią darbą, išvedant žydus iš Egipto nelaisvės. Mozė pasiuntė 40 žvalgų į pažadėtąją žemę ištirti, ar ten bus galima sėkmingai įsikurti. Iki pat šių dienų vienas populiariausių religinių meno vaizdinių tai yra du žvalgai, parnešantis didžiulę vynogių kekę iš pažadėtosios žemės. Tai reiškia, kad ta vynogių kekė simbolizuoja gausybę. Ir tie vaizdiniai jie išlieka. Ir taip krikščionybėje patruputėlį įsigali tas suvokimas, kad žvalgytis yra visiškai legalu ir tai neprieštarauja kažkokiam tai etniniam normam, jeigu visa tai yra daroma dėl gėrio, dėl tautos išvadavimo. Lietuvos žvalgybos istorija chronologiškai būtų galima suskirstyti į tris laikotarpius. Pirmasis tai būtų LDK žvalgybos laikotarpis, antrasis nepriklausomos Lietuvos arba tarpukario nuo 1918 iki 1940 metų. Ir trečiasis laikotarpis būtų nuo 90-ųjų, kuomet buvo atkurta nepriklausoma Lietuvos Respublika. Tačiau, aišku, šis naujausias laikotarpis, jisai išlieka daugiau politologų ir saugumo studijų dėl įslaptintos informacijos, neatskleistų visuomeniai tyrimų ir panašiai. Tarpukario žvalgybos istorija yra visai neblogai ištyrinėta Arvido Anušausko bei Severino Vaitiekos. Taigi, aš šiandien apžvelgsiu LDK. Reikėtų pasakyti, kad LDK žvalgybai kažkokio tai atskiro tyrimo nėra. Todėl žvalgybos pati istorija, jinai išlieka kitų istorikų darbų tyrimų paraštėse. Tai tiesiog apžvelgsim tas paraštės ir pasižiūrėsim, ką mes žinom apie LDK žvalgybą. Norint atrasti LDK istorijos žvalgybinės veiklos pėdsakus, labai svarbu apsibrėžti, kas gali būti laikoma žvalgybinė veikla. Paprastai žvalgyba tapatinama su šnipinėjimu. Kitaip tariant, LDK žvalgai Maskvoje buvo laikomi šnipais, o Maskvos kunigaikštystės žvalgai Lietuvoje buvo taip pat laikomi šnipais. Taigi čia gaunasi toksai, kad žvalgyba ir šnipinėjimas tai nėra visiškai tą patus dalykai, nes šnipinėjimas labiau susijęs su nusikaltimu vykdomu. Žvalgyba tai yra, sakykime, informacijos gavimas tam, kad valstybė galėtų išlikti. Pirmasis į savokas, kas yra šnipas ir žvalgas ir panašiai, pradėjo gilintis lenkų istorikas Juliušas Bartachas. Jis atkreipė dėmesį, kad išlikę istoriniai šaltiniai apie žvalgybą yra atsitiktiniai. Taip pat pastebėjo, kad LDK pasienyje buvo jungiamos žvalgybos ir kontražvalgybos funkcijos, o asmuo atliekant iš darbo šaltiniuose įvardyjamas kaip riskūn. Jis taip pat pasitelkęs, Bardachas pasitelkęs etimologiją, šio termino kilmę aiškina taip. Pasak jo, riskūn kilo iš rusėniško termino riskati, riskovati ir reiškia kieno nors sekiojimą, judėjimą įvairiomis kryptimis. Dar viena žvalgybos funkcija, kurią užčiuopia Bardachas senuosiuose šaltiniuose, tai yra sekimas. Šis veiksmas įvardyjamas kaip sok. Taip pat ir gali būti įvardyjamas ir jebiedniki, kas reikštų skundėjus. Tai, kad pasienio žvalgyba buvo profesionali, liudijo nelaisvo berno Artemo Kučkos atleidimas nuo nelaisvo berno tarnybos. Jis buvo išlaisvintas, jo priklausomybė paskirta tiesiogiai LDK valdovui ir nurodyta jam gyventi Vitebske bei atlikti šnipinėjimo tarnybą. Taigi Bardachas taip pat pasitelkęs etimologiją išaiškina, kad špieg, lenkiškas terminas, 16 amžiaus pradžioje įgyjo ir seklio terminą ir taip pat žvalgo tiesioginė šio žodžio prasme. Žvalgai, gyvenantis priešo teritoriją, kaip aš jau ir minėjau, naudojasi pasiuntinių funkciją informacijai gabenti, kurie taip pat gali būti įvardyjami kaip špieg. Taigi, grįžtant į LDK senąją valstybę, ankstyvajai monarchijai buvo būdinga nevienalytė visuomenė, kurią sudarė ne tik daug skirtingų socialinės kilmės žmonių, bet ir tarpinių sluoksnių žmonės. Tarp bajorų ir žemdirbių tarpinį sluoksnį sudarė gerieji žmonės, raiteliai, pilėnai. Šių žmonių funkcijos buvo susijusios su karo tarnyba.
Jie sudarė pagrindinę pilių įgulų dalį, saugojo kelius, rinko ir skleidė informaciją, kas gali būti priskiriama žvalgybiniai veiklai. Šie žmonės garantavo tinkamą karo struktūrą. Leičiai, didžiojo kunigaikščio kiemo tarnai. Jie buvo siunčiami į tolimus valstybės pakraščius, o patekę į svetimas žemes, jie skleisdavo Lietuvos vardą. Žemaitijoje leičiai gyveno tik pietvakariuose, pasienyje su vokiečių ordinu. Jie atliko įvairias paslaugas valdovui, šėrė žirgus, prižiūrėjo kelius, buvo karinės palydos bajorai, bet dažniausiai žemdirbiai. Nepaisant to, kad leičiai vykdė įvairias būtinas funkcijas, šiandien Lietuvos kariuomenė juos pristato kaip pirmuosius žvalgus. Taip pat čia neseniai prieš keletą metų turbūt buvo pristatytas ir filmas Leitis, ir ten būtent yra įvardyjama, kad Leitis iš principo ir atliko tą žvalgybinę funkciją. Dar čia reikėtų pastebėti, kad LDK laikotarpyje nuo pat 13 amžiaus nuo valstybės susikūrimo ta vadinamoji karinė ir civilinė, kaip šiandieną galbūt mes skirtumėm žvalgybas, nebuvo jokio skirtumo tarp jų. Tai buvo tiesiog žmogui yra pasakyta, eik ir šnipinėk, jis eidavo ir šnipinėdavo. Ir nesvarbu, ar tu turi šnipinėti priešo kariuomenę, ar tu turi surinkti kažkokius tai oponentų politinius planus, ar kažką tai sužinoti tokio. Taigi, karų su Vokiečių ordino istoriografija yra šaltinis žinomas kaip Vokiečių ordino kelių aprašymą. Jeigu žiūrėtume vėlgi iš Lietuvos pusės, šitas šaltinis nėra pats patraukliausias iš ta prasme, kad ten buvo atskleidžiami žmonės, sakykime, tie įvardyjami lietuviai, kurie padėjo Vokiečių ordinui juos ten pervesti per pelkes ar kažkur palydėti, parodyti kelią kryptį. Bet iš principo tai taip pat yra prašyta, šita šaltinis suteikia ne tik tą aprašymą, kad mes galim įsivaizduoti, kaip tas tinklas Lietuvoje atrodė, kelių ir panašiai, bet vėlgi atspindi ir tą žvalgybinę informaciją teikusių žmonių. Darius Baronas straipsnyje Lietuvių ir Vokiečių taikaus bendravimo bruožai 14 amžiaus karo sukūryje aprašė keletą žvalgybinių operacijų, kurios buvo sėkmingos ir LDK ir Vokiečių ordinai. Autorius teigia, kad abi pusės karinio žygio metu į priešo teritoriją į nelaisvę stengiasi paimti asmenis, kurie buvo artimi karo vadams arba buvo gerai informuoti apie rengiamus karinius žygius arba profesionalūs vedliai, kurie gerai pažinojo kraštą. Baronas taip pat nurodė ir Kęstučio tarną vardu Lapė, kuris barono manimu buvo arba vietinis Prūsijos gyventojas dirbantis Kęstučiai, arba profesionalus Kęstučio žvalgas dirbantis Prūsijoje. Vėlgi čia reikėtų toksai atviras klausimas, ar Lapė galėjo būti tikras žmogus vardas, ar labiau kažkoks susigalvotas, nežinau, slaptažodis ar kažkas tai tokio, bet Lapė skamba visai neblogai. Žvalgyba ir šnipinėjimas taip pat yra neatsiejama ir nuo nusikaltimo sampratos. Šnipinėjimo kaip nusikaltimo savoką nagrinėjo istorikas Andrei Ryčkov. Tirdamas valdovo išdavystę sampratą, autorius nagrinėjo, ką reiškia išduoti valdovą, kaip reiškiasi valdovo rūstybė, kokios bausmės galėjo sulaukti išdavikai ir kaip paskirta bausmė buvo vykdoma. Ryčkov nustatė, kad pirmą kartą Lietuvos istorija išdavystės nusikaltimo terminas pavartotas 1398 metais Salyno sutartyje tarp Vokiečių ordino ir Vytauto, o 15 amžiaus pradžioje pradėti vartoti latiniški terminai traditor ar proditor. Išsamiau aptarti rusieniški valdovo išdavystės terminai tokie kaip zraica, kurie vėliau dėl lenkų kalbos įtakos tapo terminu obrazenija, obrazovenija, majestatų. Šis terminas buvo įrašytas pirmajame Lietuvos statute. Ryčkov padarė išvadą, kad iki 15 amžiaus ankstyvosios modernizacijos Vytauto epochos išdavystė kaip nusikaltimas Lietuvoje nefunkcionavo. Jo nuomonė, išdavystė kaip nusikaltimas pradėta suvokti tik tais 15 amžiaus maždaug 4-ajame dešimtmetyje. Jis taip pat mano, kad nereikėtų manyti, jog šnipinėjimo nusikaltimas 15 amžiaus Lietuvoje buvo išdavystės nusikaltimo sudėtinė dalis, nes to meto išdavystės nusikaltimo neturėtumėm suvokti kaip konkrečių apibrieštų nusikalstamų veikų mišinį. 16 amžiaus
pirmaisiais dešimtmečiais valdovo išdavystės normų apibrėžimas imtis sieti su politinėmis realijomis, kaip pavyzdžiui, Minkolo Glinskio pabėgimas į Maskvos kunigaikščio žemę. 16 amžiaus pradžioje valdovų raštų klastojimas taip pat buvo imtas suvokti kaip valdovo išdavystė, ypač dokumentų susijusių su valstybės gynimo, mokesčių ir kita viešaja tvarka. Atkreiptinas dėmesys, kad valstybės išdavystė samprata taip pat ėmė formuotis viešosios tvarkos pažeidimų srityje, ypač krašto gynybos kontekste. 16 amžiaus pirmoje pusėje valstybės išdavystė samprata buvo tapatinama su visuotinė grėsme, nukreipta tiek prieš didžiojo kunigaikščio instituciją, tiek ir prieš bajorijos gerovę. Taigi, apibendrinant, reikėtų pasakyti, kad 13-15 amžių šaltiniai mums leidžia teikti, kad ankstyvajame LDK žvalgybos laikotarpyje žvalgyba buvo suvokiama tik tais karinė prasme. O štai 16 amžiaus pradžioje, prasidėjus karui su Maskva, atsirado suvokimas, kad šnipinėjimas yra nusikaltimas ir todėl šis sąvokas susitapatino su valdovo arba valstybės išdavystės samprata. Taigi, pradėjus susiformavus teisiniams normams ir keičiantis po truputėlį valstybės valdymui, atsirado institucija, kuri buvo atsakinga už valstybėje vykstančius procesus, tame tarpe ir žvalgybos veiklą valstybėje. Ši institucija buvo pavadinta ponų taryba. Ji buvo pristatoma kaip konsultacinė ir neformali žmonių grupė, dalyvaujanti valdovui priimant politinius sprendimus. Jie atsirado Vytauto valdymo laikais, o įstatymiškai buvo apibrėžta LDK kunigaikščio privilegija 1492 metais. Privilegija numatė, kad į ponų tarybą, jais kai kurie gediminaičių kilmės kunigaikščiai, katalikų viskupai, žemės ir dvaro pareigūnai, bei aukščiausiai vietos valdžios pareigūnai. Rimvido Petrausko teigimu, ponų taryba egzistavo iki 1569 metų, kitaip tariant iki Liublino unijos, kuomet Lietuvos didikai įėjo į bendrą abiejų tautų Respublikos senatą ir nebeliko LDK atstovaujančio valdžios organų. O štai istorikė Jūratė Kiaupienė teigia, kad ponų taryba puikiai veikia pirmaisiais tarpų valdžiais ir yra ir po Liublino unijos ir siekia įtvirtinti LDK kaip lygiavertės partnerės statusą abiejų tautų respublikoje. Istorikė taip pat pažymi, kad pilnos sudėties ponų taryba susirinkdavo retai, o siaurąją ponų tarybą sudarė Vilniaus vyskupas, Vilniaus ir Trakų vaivados ir kaštelionai, taip pat kancleris, kuris dažniausiai buvo ir Vilniaus vaivada, Žemaitijos seniūnas, kuris derino Trakų vaivados arba Kaštelijono pareigas. Ponų tarybos veikimas buvo įteisintas ir trečiajame Lietuvos statute. Istorikas Gintautas Lesariūnas teigia, kad ponų taryba 1569-1589 metais veikė iš inercijos, o vėliau valdant Vazų dinastijai, nusistovėjus santykiams su Lenkija bendroje valstybėje, ponų tarybos nariai tapo ATR senato nariais. Dar 1574 metais Henriko artikuluose buvo numatyti senatoriai rezidentai, kurie turėjo nuolatos reziduoti prie valdovo, tačiau praktiškai jie pradėjo funkcionuoti tik nuo 1607 metų. Senatorių tarybos būdavo viešos ir slaptos. Pastarosiose buvo sprendžiami krašto gynybos klausimai. Į slaptąją tarybą įėjo asmeninį valdovo pasitikėjimą pelnę senatoriui. Pavyzdžiui, 1582 metais Stepono Batoro planus surengti karinį žygį prieš Osmanų imperiją žinojo tik 4 asmenys. Lenkijos kancleris Janas Zamoiskis, karaliaus sekretorius Stanislovas Žolkevskis, rotmistras karaliaus patalininkas Stanislovas Sobotskis, LDK didysis maršalas Radvila Našlaitėlis, kuris beje Stepono Batoro planus turėjo pristatyti ir Venecijos senatą. Apie slaptąją tarybą rašė istorikas Malinovskis. Jis atkreipė dėmesį, kad Žygimanto Augusto laikais į slaptąją tarybą, kaip prisiekė valstybės pareigūnai, įėjo LDK raštininkai – Jonas Šimkavičius, Laurinas Vaina, Mykolas Haraburda ir Matėjus Savickis. Jo nuomonė, LDK raštininkai į ponų tarybą įėjo dėl to, kad jie duodavo priesaikas saugoti valstybės paslaptis. Kita vertus, LDK raštininkai dėl savo kilmės žemesnio rango galėjo būti tik tais patarėjais.
slaptojoje tarnyboje, nes jų statusas lyginant su kitais didikais buvo per žemas. Taigi, LDK raštininkai kaip valstybės paslapčių sergėtojai galimai suteikdavo ponų tarybos nariams slaptos informacijos, kurie jie disponuodami galėjo priimti politinius sprendimus. Kokią slaptą informaciją galėjo disponuoti LDK raštininkai, nesunku numanyti. LDK raštininkai dirbo kanceliarijoje. Šiai institucijai vadovavo kancleris, kuris taip pat buvo atsakingas už pasiuntinių tarnybą ir užsienio pasiuntinių priėmimą. Jis buvo ir slaptosios tarybos nariu. Kanceliarijos darbuotojai rengė pasiuntiniams instrukcijas, tad siekiant turėti sėkmingą pasiuntinybę, buvo privalu asmenį supažindinti su iš žygūnų gaunama žvalgybinė informacija. Jie derindavo pasiuntinybę atvykimo aplinkybės, tačiau patys nuolatos judėjo tarp LDK ir Maskvos. Kiti žvalgybinės informacijos tiekėjai buvo pirkliai, perbėgėliai, karo belaisviai, nepatenkinti Maskvos kunigaikščio Ivano IV politiką. Į pasiuntinybės taip pat vykdavo bent vienas raštininkas. 16 amžiaus geriausiais specialistais Maskvos klausimais buvo laikomi Eustachijus Valavičius, kuris nuo LDK raštininko padarė karjerą iki pat LDK kanclerio, ir Mykolas Haraburda. Santykiuose su Maskva labai dažnai buvo pasitelkiama dezinformacija. Viena žinomiausių propagandos akcijų, nukreiptų prieš Maskvą, buvo įvykdyta po pergalės Oršos mūšyje, kuomet vėliau Maskvos belaisviai buvo išvežioti po Europos šalis, taip siekiant parodyti, kad maskvėnai yra labai baisų žmonės ir prieš juos reikia kariauti. Tačiau ne tik sėkmingos karinės kampanijos buvo išnaudojamos propagandai. Siekiant geopolitinių tikslų, buvo pasitelkiama dezinformacija, kurios tikslas buvo sukelti maišto kaimininėje valstybėje. Vienas iliustratyviausių atvejų fiksuotų istoriografijoje yra iš 16 amžiaus vidurio. 1553 metų pradžioje Žygimantą Augustą pasiekė gandai, neva Ivanas IV, remiamo Šventos Romos imperatoriaus Karolio V, siekė iš popiežiaus gauti karaliaus karūną, o už tai žada pereiti į katalikybę ir pripažinti popiežiaus viršenybę. Radvila Rudasis pasiūlė į Maskvą nusiųsti agentus, kurie paskleistų informaciją apie Ivano IV planus pereiti į katalikybę ir taip sukelti maištą rytinėje kaimininėje. Vėliau, po Liublino unijos, dar čia vienas toksai atvejis, propagandos, po Liublino unijos Radvila Rudasis jautė valdovo Žygimanto Augusto nepasitikėjimą dėl to, kad Radvila Rudasis nepalaikė Liublino unijos idėjos ir nepasirašė ant Liublino unijos akto. Kadangi vyko toks nepasitikėjimas, Žygimantas Augustas, pirmiausia, gautas naujienas iš Osmanų imperijos ir Krymo Hanato, nusiuntė Vilniaus vyskupui Valerijonui Protasevičiui, negu Radvilai Rudajam. Didikas dėl šios situacijos jautėsi nepelnytai pažemintas ir, aišku, šį konfliktą norėjo išnaudoti Maskvos pasiuntiniai. Jie stengiasi pateikti tendencingą informaciją ir dar labiau eskaluoti konfliktą. Tačiau ką yra pastebėję istorikai, kad tiek Maskvos pasiuntiniams esant LDK, prie jų būdavo paskiriami tarnai ar tai žmonės, kurie kažkaip juos dezinformuodavo, pateikdavo neteisingą informaciją. Lygiai taip pat buvo elgiamasi su Lietuvos pasiuntiniais Maskvoje. Štai Leonas Sapiegas pirmosios pasiuntinybės metu į Maskvą 1584-aisiais. Teigia, kad prie jo buvo pastatyti žmonės ir jis negalėjo laisvai bendrauti su kitais, nes nuolatos buvo sekamas. Taigi, šiandien Rusijos užsienio žvalgybos tarnybos, arba žinomas dar kaip SVR pradininku, yra laikomas Ivanas Viskovatas, kuris 1549 metais pradėjo vadovauti Maskvos pasiuntinybių prikazui. Jis pirmasis Maskvoje pradėjo rūpintis nuolatiniu personalo tinklu, kuris vystė kontaktus su užsieniečiais, kontroliavo korespondenciją, taip pat metropolitą ir užsienio pasiuntinius. Viskovatas rinko informaciją, kurią vėliau panaudojo Maskvos kunigaikščio tikslams. O prie atvykusių pasiuntinybių, kaip jau buvo minėta, priskirdavo žmonės, kurie prižiūrėdavo, kad pasiuntinybės nariai nekalbėtų su vietiniais. Taip pat elgėsi ir LDK atstovai, kaip aš jau ir minėjau. Vienas žinomiausių atvejų istoriografijoje nekartą prašytas Maskvos šnipo, astiko, išaiškinimo ir suėmimo atvejis.
Viskovatas 1570 metais pats buvo apkaltintas sąmokslo su lietuviais rezgimu prieš Ivaną IV ir skatinęs turkus bei Krymo chanatą užpulti Maskvos valstybę. Kiek istorikai yra aiškinęs ir Lenkų istoriko Hieronimo Gralo teigimu, Viskovatas lietuviams galėjo pasirodyti kaip nelinkęs bendradarbiauti ir sunkiai paveikiamas. Taigi greičiausiai tai buvo Pryčninos fone, situaciniam tokiam fone susidoroto su Viskovatu, kuris taip pat prisidėjo vykdydamas Opryčniną Maskvos valstybėje. Interesų be Maskvos Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje turėjo ir kitos valstybės. Po Žygimanto Augusto mirties prasidėjus tarpuvaldžiai ir atsiradus reikiamybė išsirinkti naująjį valdovą, Radvila su Chodkevičiais palaikė Habsburgų kandidatūrą. Tam nepritarė Lenkai, kurie labai atidžiai stebėjo lietuvių bendravimą su Habsburgais, o pastarųjų aktyvi agentūrinė veikla, kaip teigia istorikas Marius Rutavičius, kėlė didelį nepasitenkinimą Lenkijoje. Radosi ir aktyvių bandymų kontroliuoti oficialius Habsburgų pasiuntinius. Rozenbergui ir Pernšteinui buvo nurodyta iki elekcijos apsigyventi už Žendobę, o visiems Habsburgų agentams buvo liepta Lenkijoje nutraukti veiklą. Tačiau Habsburgų pasiuntinys nepaisė šių nurodymų ir 1573 metais jis buvo sulaikytas, kratos metu pas jį buvo rasta Lietuvos senatorių laiškų. Tai sukėlė didelį visuomenės nepasitenkinimą. Laimei, šiuose laiškuose nebuvo nieko, dėl ko buvo galima apkaltinti LDK senatorius. Ir tai ne vienintelis incidentas su Habsburgais. 1587 metais Maksimilijonas į slaptąją diplomatinę misiją pasiuntė savo įgaliotinį Henriką Hengelį. Jis keliavo slapčia per LDK kartu su Danieliaus princo misija. Hengelis be Lietuvos pareigūnų leidimo kirto LDK sieną su Maskva, o už tai grįžtantis buvo sulaikytas Oršos pareigūnų. Tuo metu Valkavyske kaip tik vyko LDK senatorių suvažiavimas, kur Hengelis ir buvo pristatytas apklausai. Šiame suvažiavime buvo priimamas Habsburgų pasiuntinys, tad toks nelegalas sukėlė didelį nepasitenkinimą tarp LDK politikų. Toks Maksimilijono bandymas palaikyti santykius su Maskva buvo įvertintas kaip keliantis grėsmę LDK saugumui. Už pasienio teritorijų žvalgybą ir kontražvalgybą buvo atsakingi vaivados. Pasienyje su Maskva 16 amžiaus antroje pusėje daugiausiai dirbo Oršos seniūnas Filonas Kmita, kuris ne tik organizavo žvalgybos operacijas į Maskvą, bet ir atliko kontražvalgybinį darbą LDK sienos pusėje. 1572 metais, mirus paskutiniajam Jogailaičio Žygimantui Augustui, Lietuvos ponų taryba susirinko Rūdninkuose, kur buvo pavesta vienam iš Filono Kmitos tarnų specialioms žvalgybinėms ir diplomatiniams operacijoms atlikti Steponui Matvejevičiui, nuvežti į Maskvą ponų tarybos raštą su siūlymu Ivanui IV užimti ATR sostą. Ivanui IV patiko idėja ir 1574 metais jis pasiuntė žygūną Fiodorą Jelčeninovą į ATR Seimą. Radvilana Šlaitėlis buvo kategoriškai prieš Maskvos kunigaikščio kandidavimą į Respublikos sostą. Rašydama savo dėdį kancleriui Radvilui Rudajam, jis pasiūlė Maskvieną nunuodyti. Tačiau situacija apžaidė Eustachijus Valavičius su kitais ponų tarėjais, nes ne tik paragino, bet ir teikė planą Jelčeninovui, ką Ivanas IV turėtų daryti, kad gautų karūną. Iki Stefano Batoro išrinkimo LDK ponų taryba savarankiškai užtikrino LDK saugumą, gundydami, bet neketindami rinkti Ivano IV abiejų tautų Respublikos valdovų. Už puikią tarnybą Filonas Kmita 1579 metais tapo Smolensko vaivada, o tai leido tapti abiejų tautų Respublikos senato nariu. Jo eitos Oršos seniūno pareigas buvo patikėtas Andriui Sapiegai, Leono Sapiegos broliui. Oršos seniūnai gaudavo įsakymus per sieną nepraleisti pasiuntinių. 1592 metais, gavus informaciją, kad Boriso Gudunovo pasiuntiniai ketina kirsti LDK sieną be garantinio rašto, Zigmantas Vaza per Vilniaus vaivadą Kristupą Radvilą Perkūną įsakė nepraleisti nei vieno Maskvos pasiuntinio ir su jais keliaujančių pirklių neturinčių pasų. 1604 metais buvo sulaikytas Maskvos pasiuntinys keliavęs iš Danijos be leidimo kirsti LDK sieną. Visa informacija iš pasienio su Maskva buvo siunčiama ponų tarybos, tikėtina slaptosios tarybos nariams, kancleriui, etmonui ar kitiems,
instrukcijos, kaip sutikti Maskvos pasiuntinius, juos praleisti ar užlaikyti. Taip pat kita informacija buvo siunčiama pasienio pareigūnams tos pačios tarybos narių. Dar viena ypač svarbi teritorija LDK saugumui buvo Biržai. Šiai teritorijai Deimantas Karvelis paskyrė disertaciją ir jos pagrindu išleido monografijoje, kurioje Radvilų kunigaikštystė Biržuose tyriama lokalinės istorijos aspektu. Biržai, kaip itin svarbus miestas LDK saugumui, iškilo 17 amžiaus pradžioje, kuomet buvo įnirtingai kariaujama su švedais. Karvelis tyrė ištisą komunikacijos tinklą. Pavyzdžiui, 1628 metais Kristupas II Radvila savo klientams uždraudė laiškuose rašyti slaptą informaciją. Slapta informacija, ypač apie karinius reikalus, buvo perdodama žodžiu. Kadangi susitikti tiesiogiai buvo galima ne visada, buvo naudojamasi patikimais pasiuntiniais, kurie informaciją perdodavo žodžiu. Karo metu, imantis visų saugumo priemonių, tuometinis LDK iždininkas Jeronimas Valavičius 1620 metais parašė latinišką laišką Kristupui Radvilai. Tačiau tikrą informaciją perdavė žodžiu per pasiuntinį, kuris gabeno Valavičiaus laišką. Buvo manoma, kad jei švedai sugautų pasiuntinį, tai tikrą informaciją nebūtų taip, atsiprašau, taip lengva išpešti. Žodiniai laiškai buvo naudojami ir tvano, arba kitaip 17 amžiaus metu. 17 amžiaus vidurio karų metu. Deimantas Karvelis, nagrinėdamas Biržų kunigaikštystės valstiečių prievalės, atkreipė dėmesį, kad šnipais dažniausiai tapdavo valstiečiai. Tai paaiškina keliais argumentais. Valstiečiai mokėjo daugiau kalbų, pavyzdžiui, jie suprato, mokėjo latviškai ir galėjo rinkti latvių nuotaikas karų su Švedija metu ir stebėti, kaip jos kinta, ar Latvija labiau palaiko Lietuvos pusę, ar labiau švedų. Taip pat yra pastebėta, kad švedų propaganda veikia, Latvijos veikia žymiai geriau dėl to, kad buvo sakoma, kad Švedijoje baudžiava yra lengvesnė, o Lietuvoje jinai yra sunkesnė. Taip pat valstiečiai šnipinėjimai buvo pasitelkiami dėl socialinio statuso. Jeigu būtų sugaunamas valstietis šnipinėjantis, jo mirtis nebūtų laikomas tokiu dideliu nuostoliu, kaip pavyzdžiui bajoro sugavimas ir įvykdoma egzekucija. Taigi, 1635 metais Kristupo Radvilos kariniai artikulai draudė bet mano leidimo apgyvendinti Biržuose šnipus. Karvelis taip pat atkreipė dėmesį ir į karčiamas. Valstiečiai jas statė, pastačius leido juose laiko ir iš principo karčiama atliko tą funkciją, kurioje valstiečiai pasisemdavo žinių apie pasaulį, išgirzavo, kas dedasi kitose kraštuose. Na ir aišku, tai puikiai pasitarnavo ir žvalgybiniai veiklai. Dar vienas rytis, kuri Lietuvos istoriografijoje tik tais po truputėlį atsiranda kaip tyrinėjimų objektas, yra kriptografija. Istorikas Tomas Čelkis 2019 metais Nidoje vykusioje konferencijoje Karo veidas skaitė pranešimą kriptografija LDK 18 amžiaus valstybinių raštų kodavimai ir jų perskaitimo raktai. Čelkio nuomonė, LDK kriptuotų dokumentų galima rasti nemažai privačioje raštijoje ir patikė Boguslavo Radvilos pavyzdį, kuomet jis naudojo kriptografiją susirašinėdamas su meilužimis. Taip pat elgėsi ir Jonas Sobieskis. Pranešimo metu Tomas Čelkis pristatė keletą 18 amžiaus kriptuotų dokumentų, galimai susijusių su abiejų tautų respublika valdžiusiu Augustu II stipriuoju. Suprantama, šių tekstų negalima perskaityti neturint raktų. Kitaip tariant, nežinant šifravimo sistemos. Tokio pobūdžio dokumentai nebūtinai yra susijęs su žvalgyba. Tačiau kriptografijos tikslas perduoti informaciją taip, kad jos nesuprastų pašaliniai asmenys. O tai jau savaime suprantama yra susiję ir tokia informacija savaime suprantama visada domina ir žvalgus. Pabaigai norėčiau pasakyti, kad jeigu 13-15 amžiaus žvalgybos istorija yra tiek, kiek leidžia ištirti šaltinį, yra pakankamai neblogai ištirta. Didelį įdirbį yra atlikęs ir Andrėjas Ričkovas, kuris tirdamas valdovą išdavystę sampratos raidą ir teisinių normų atsiradimą nustatė tą šnipinėjimo suvokimą valstybėje ir raidą.
Deimanto karvelio tyrimui apie biržų visuomenę taip pat mums teikia informacijos bei Marius Rutavičiaus LDK diplomatai skirta monografija atskleidžia tos diplomatinius žaidimus, kuriuose be žvalgybos ir to šnipinėjimo turbūt nebuvo galima apsieiti. Tačiau vis dėlto mes turim dar labai daug neišaiškintų klausimų ir trūkstamų tyrimų. Kaip LDK žvalgyba buvo organizuojama 16 amžiuje, koks LDK žvalgybos vaidmuo Maskvos smutos laikotarpiu 17 amžiaus pradžioje, ar buvo pasitelkiama žvalgyba renkantis valdovą, tai ypač aktualu pirmaisiais tarpų valdžiais po Liublino unijos, ar veikia ir kaip veikia LDK žvalgyba vakarų Europai. Tai ačiū išdėmesi.